Rasiu jos skylę, čia išeisiu, bam, čia bam. Stovint su Maslobojevu, tokie kaip Dominikas pasidarot neliūtų, o liūtūkų. Susilažinam. 100 eurų. Svalgysi mane? 1, 2, 3, Dirkstys gaidys, ar Planas B, sik, planas C, lik. Jau, mes su Edvinu greit sukovosim. O tu Dominikai sukovotum su Maslobojevu? Pastavau pasmėlinas. Gerai? Gerai. Aš perimčiau čia rinką. Turi man padėkoti, kad gavai vakaro kovą. Sumokėk. Kiek? Do you speak Chinese? Čia kam samulčmo? Atsiprašau labai. Čia? Jo, kažkialas. Jo, visokių manęs. Sparinai Maikai, žinėsiu, gerai? Gal pablėpėsim biškį? Kur prisiukas? Biškiai užaugo, jo? Užaugo, tai augo. dabar? Augo dabar Kiek dabar? 8 gal, bet ne. 8? 9 gal, aš tokio. Gerai. Šio. Pagaliau reikia priaugt, nenumest. Nu jo, žinai, o kiek tu? 9 gal. Okay. 9. Tu sakė dėl 8 skinių? Nesakėte? 8 sakė. Treneris sakė 8? 8. Kad tu melavo? Nu, parašyta 8. Nu tai ne viskas, kaip kas parašyta, yra tikra duoma. Kaip, tai parašyta 8 kickboxas. Jeigu tai jaudinės, aš to galiu palaikyti ranką. Nori apšabinti mane? Sušildyti? Nes aš geras. Nes aš nuo širdų, žinai. Man reikia matyti akis. Nu, tau kažko Tu reikia. mano matai. Tavo problema? Gal ten bus baimė? Tavo akis. Margubas. Ne. Ai, tu kalbėsi, čia pamatys. Aš iš viso galėsiu išeiti iš tikrųjų. Vidury pokalbį. Jeigu nori, gali dabar išeiti. Nenoriu, dar noriu pabūt biškį. Sveiki, aš esu Goda Problema ir šalia manęs sėdi vienas jauniausių Lietuvos talentų, Sergejus Maslobojevo jaunesnysis įpėdinis, Edvinas Šalkovskis ir mašina, įmonė, rekvizitai LT, darbo birža ir visi kiti pastatai, niekada nepralaimintis Dominikas Dirkstys. Nėra buvę. Jau lapkričio 2 dieną Kauno Žalgirio arenoje UTME 10 turnyro metu šie vyrukai bus ne tik centrinė vakaro kova, bet neabejotinai tai pagal amžių bus 2 jauniausi Lietuvos kovotojai, kada nors kovoja tokio dydžio turnyre ir dar main event. Nėra už ką. Edvinai, klausimas tau, kaip manai, didesnė įtaka yra Dirkščio ar tavo, kad tai yra main eventas? Ne, tai aišku, kad jo. Jis daug šneka, mėgsta paplėpėt, padaro šou. Tai žinoma, kad 7% dėl jo. Ne, tai kas? O 30% tavo? Nu, sakyčiau, taip. Tai pripažįsti, kad didesnė Dirkščio įtaka, bet rankos vis tiek nespaudi. Taip. Kodėl nespaudi rankos? Tai aš nelabai supratau, ką aš norėjau dabar padaryti. Ranką duoti, ar kad gal pabučiuočiau, ką aš čia. O tai jau padavė. Jeigu vyras turi normaliai spausti ranką. Gerai, paspaudimo nebus. Gali pavadinti save vyru? Sure. I'm him. Koks yra geras vyras? Vyrų vyras. Kas toks geras vyras? Kaip sakoma, Edvinai. Kaip sakoma. Kas sakoma? O kas klausima? Kas yra geras vyras, tavo manimu? Koks biudžetas sužinoti? Tiesiog, iš savęs kažką. O kaip sakoma, tik neskaityk. Kaip sakoma, kada bus noras, tada bus atsakymas. Supratau, tai nežinai. Viską aš puikiai žinau, Edvinai, tu puikiai išsiaiškinai per konferenciją, kad aš puikiai žinau, daugiau nei reikia žinoti. Ačiū. Gerai. Dominikai. Aš nematau, tu žiūri į jį. Aš viską girdžiu. Gerai. Prieštaringai vertini savo pralaimėjimą Mindaugui Narauskui.
bet jau galim, manau, pamiršti šį incidentą. Niekada gyvenime nepamiršiu. Turi nuoskaudą iki dabar? Jokių nuoskaudų. Nulis nuoskaudų mano širdį. Tiesiog faktai, nuoširdus faktai. Bet aš sakyčiau, gal pamirškime jau tą kovą, papasako geriau plačiau, kas laukia Edvino ringe. Aš realiai matau Edviną kaip kokią silkę. Ir aš esu šefas. Ir aš tiesiog į patalus viniosiu. Bus silkė pataluose. Svalgysi mane? Galimai. Bus atikasta šiek tiek. Bus atikasta, nemelokim. Kurią ausį labiau myli? Kurią ausį savo labiau mėgsti? Sumokėk. Kiek? Kiek vertintum savo ausį? Atsiprašau labai. Kiek sumokėti tų pinigų? Tai kiek gali sumokėk? 1000. Už ausį? Dabar padėsi? Dabar nepadėsiu, bet padėsiu iki vakaro. Dabar nėra? Nes man reikia į bankomatą nuvažiuoti. Grinais ne? Nelabai grinais, jo. Kodėl? Cash, kripto. Arba reikia iki namų, nes šiandien mano namai, žinai, ką man bereikia nešioti grinaus, jeigu aš turiu per savęs kortelę. Tai va, tokie reikalai. Užuodė? Ką perdėjai? O tu? Aš labiausiai žodžiu baimę. Gal tu maišai su paperdimu, bet aš žodžiu šiek tiek baimės. Gerai. Pažiūrėsim. Padėk. Paskvepim šiek tiek. Pas mane geri kvepalai. Bet jie nepermuša baimės. Aš tu galiu pasiūlyti gerus. Nes dabar tai jaučiu, ten, nežinau, iš humanos kažkokius tai. O huienė dabar. Bet esmė, kad... Sakau, yra geri. Bet esmė, kad yra pas tave geri kvepalai, bet esmė, kad vis tiek jie praleidžia baimę. Jie praleidžia baimės kvapą. Pas mane jo gerai, nerasi. Koks baimės kvapas? Nu, kaip sakoma, pasiuoštik save. Suprasi. Aišku? Vienas kvapas. Skaniai kvepia baimė, ne? Ne baimė? Kodėl baimė? Todėl, nes... Tu manai, aš tavęs bijau? O šior bijai? Ne procento. Padaryk tai tiesiai rankas. Išlaikyk tai tiesiai rankas. Sakau, ne procento. Nėra. Dreba, pirštukai dreba. Lūpas mėlynas. Pas tavai lūpas mėlynas. Gerai? Gerai? Labai gerai. I'm different. Gal todėl nes šalta? I'm different. Vis tiek lūpas mėlynas. Do you speak English? Ne. No? Do you speak Chinese? Čia turėjo būti dabar juokinga. Turėjo būti dabar juokinga. Ne, aš tavęs klausiu klausimų. Aš tavęs klausiu, kiek kalbų mokė. Aš tau rodau, aš nelabai suprantu, kaip tu gali šis būti kovotojas. Tai tu nesąmonės čia labai šneki. Iš vis nesąmonės. Aš žiūriu tavo supratimą, žiūriu, kiek tu moki kalbų. Patikrinam 1, 2, 3. Nėra supratimą. Iš savo tų džiunglių atneši biškai tokios nesąmonės į gali žiūrėti kaip nori, gali žiūrėti kaip nori, bet galė dienos turi man padėkoti, kad gavai vakaro kovą, turi man padėkoti, kad gausi kovą prieš tiek žiūrovų ir čia gali kažką dėlioti, nedėliojas. Geriau pasimti tušinuką, atneškite jam kažkas, jie parkerį tušinuką ir surašyti, aš tik galiu padėkoti organizacijai. Už šią kovą, ne tau. Tai gerai, o aš galėjau neprimti. Tu gavai 3 kartus iš eilės pralaimėjimus. Tavi nunešė. Palauk, tavi nunešė. 3 iš eilės pralaimėjimai. Pasakyk 3 iš eilės mano pralaimėjimus. Mindaugas. Gerai, 2. Tai Mindaugas ir Mindaugas, ne? O tarp Mindaugo aš 2 kovų turėjau kokias 6 kovas. Iš kur šie 3 pralaimėjimai? 6 kovas? Iš kur? Žiūrėk, turi kovau su Ispanu, kovau su Estų Baltijos šalių čempionate, kovojau bokso čempionate, kovojau Latvijoje. Čia reiktų peržiūrėti kovas, bet buvo tų kovų. Bet vis tiek, tu jau žinai. Bet ką tik pasakyti 3 iš eilės. Čia vėl prasideda, kaip buvo su Mastobojevo podcast'e, prasideda istorijos kūrimai, istorijų, kokių nėra istorijų. 3 pralaimėjimai iš eilės, kas? Aš net skaitau, kad čia pralaimėjau, aš nesutikčiau niekad gyvenime, kad aš pralaimėjau. Aš žinau, kad aš laimėjau, čia tas pats. Bet tu jau esi pajautęs pralaimėjimo jausmą. O tu nesi pralaimėjęs, ne? Niekada nesi pralaimėjęs. O tai kaip buvo paskutinius 3 metus? Ne. O kaip tu buvo World Cup'e? World Cup'e? Jo. Buvai pralaimėjęs, taigi prieš tau. Okei. Pralaimėjai. Tai aš tau turiu priminti tavo istoriją. Nesmė, kas kada pralaimėjo, nesmė dabar kas laimės. Taip? Tai čia žinoma, kas laimės. Tikrintas esi, kad laimės. Žinoma, kas laimės. Iš čia sėdi dabar. Laimėtojas. Taip. Žiūrėk, jeigu tu pralaimėsi, aš pasimu tavo visą biudžetą kovos. Žiūrėk, aš niekada nenuvertinu. Nei jo, nei ten to Albano. Man
man visi kovotojai yra kovotojai. Jis irgi stengiasi, jis juda salėje, jis daug darbo įdeda, bet aš sakau visada su pagarba savo varžovom. Tai taip pat ir jam, jis vis tiek su manim kovos, jis ruošiasi, jis prakaituoja, jis stipriai juda, tai Gerai. negaliu už ten sakyti, blemba ten išjungsiu pirmam raundė, nes tiesiog nežinau ir viskas. Bet aš laimėsiu. O kaip laimėsiu, tai čia jau kaip susidėlios. Edvinai, ar sutiktum su tokia sąlyga, kad jeigu aš laimiu, aš pasimu tavo pinigus, ką gauni už kovą? Ne. Ar tu užtikrintas tiek? Ne. Ką čia Davai, filmuoji? spaudžiam ranką. Ką čia filmuoji? Ne. Man nebrasit nieko, kai vėl. Ne, o tai dabar kas čia? Gerai, važiuojam toliau. Edvinai, ką reiškia Maslobojevo įtaka tavo kaip kovotojo kelyje? Ar jis tau padeda pasiruošime? Tai be abejo, stovint su Maslobojevu, po to tokie kaip Dominikas pasidaro tik ne liūtų, o liūtukų. Nes vis tiek, kai tu stovi, gauni tokius smūgius, tai tau po to jau, kitų smūgiai nelabai jaučiasi. Bet... Na, turim suprasti dar faktorių, jog sparingė nėra 100% jėgos, turim suprasti faktorių, jog pirštinė 16 ozų, žinai, kovoji 10 ozų, tai visai kitaip lempa technika. Reikia suprasti, kad kiekvieno kovotojo technika kitokia, aš kitaip mušu nei Maslobojevas, tu gali priprasti prie jo įimų, bet negali suprasti, kad mano įimų. O tu Dominikai sukovotum su Maslobojevu? Žinoma, nėra tokio kovotojo pasaulyje, nėra tokio žmogaus pasaulyje, su kuriuo aš nekovočiau, viskas įsirėmė į... Bet pripažįsti, kad jis stipresnis. Jo, pašior, jis turi daugiau patirties, jis sunkesnis, didesnis, net nesiginčiu šio klausimu. Galima klausimą. Jeigu dabar laimi prieš mane, su juo išeini? Jo. Išeini? Jo. Ok. Duodi žodį? Jo. Ir kaip tu manai, kokia būtų baigtis kovos? Tai būtų labai liūdna Dominikui. Būtų labai liūdna, manau. Ir jis pats tą supranta, kažkur ten širdį, kad jam bus labai liūdna. Klausimas, ar būtų liūdna, nes ką matėm, ką jisai padarė paskutinį kovojį, viskas, jau galim sakyti, Maslobojevas nebėra. Man tai buvo gera kova. Apžaidė gražiai, tas Vako čempionas gražiai apžaidė, vis tiek jo metų čia yra puikus pasirodymas, aš manau. Kieno puikus pasirodymas, to jo varžovo? Ne, Maslobojevo. Maslobojevo. Labai puikus pastebėjimas jo metų. Tu jau pabrėži metus. Tai ką aš noriu pasakyti, jis jau nebėra, kas jisai buvo, žinai. Tai čia faktas. Tai ir tu būsi, kai tau bus 3-6, 3-8, toks ne kaip dabar esi. Mes suprantam, kad gal už 15 metų nebus taip, kaip gali būti už kelių metų, bet mes dabar kalbam apie dabar. O faktorius, kad dar turim 15 metų čia dominuoti rinkoje augti. Ne, aš suprantu, bet togi skai, kad duokit man metus, ten 2 ir aš jį supysiu. O jau praėjo kiek metų. Matai, jisai labai auga kategorijoje ir aš neaugu taip kategorijoje. Pažiūrėk, man paskutinė kova buvo 8-1 kilas, jisai kovojo už 100. Tai biški kategorijos apsunkino tą reikalą, nes turim suprasti, svorio kategorijos nebereiklo ir aš su to mišinu irgi apsiemu didesnę kategoriją, žinai, aš prie to kovo 81. Tai turim suprasti, kad yra svoriai Maslobojevas nuo tada, kai aš kalbėjausi, kovojo gal 9-1, aš galvoju, gal mano kūnas dar greičiau bręsaus. O pasirodo, kad jisai irgi dar toliau į didesnę kategoriją eina, jis ten virš 100 vaikšto, žinai, tai biški, jie su svoriai apsunkina visus reikalus, bet žiūrėk, kaip ir laikas, atėjo laikas tau, su tavim pasišnekėsim, ir jeigu su tavim bus viskas užšnekėta, sėsim per stalą, šnekėsim su juo. Okay. Step su visais. Bet jis meta iki 9-5. Gal tai 9-5, tai čia yra, žiūrėk, dabar 8-8, dar gali porą kilų priaukti ir viskas, ir bus to jo kategorija. O gal jis pames daugiau? Gerai, pakalbėsim su juo. Ne, dabar jo nėra, tai nereikia apie jį šnekėti. Skambinam gal. Biški einam į asmeniškumus, vyrukai. Yra kokie dalykai, prisiminimai ar įvykiai iš jūsų tarpusavio priešpriešos, dėl kurių norėtumėt atkeršyti ringę vienas kitam? Jo, iš tikrųjų, man nepatinka, kaip jisai vaikšto, man nepatinka, kaip jisai žiūri, man nepatinka, kaip jisai plaukioja, man nepatinka jo šukuosena, tai esu biški dėl to piktas. Ir dėl to tikrai noriu ringę atkeršyti ir duoti jiems smauką už visas šitas nesąmonės. Gerai, dabar mano eilė. O man jis yra daug maž normalus, sakyčiau. Jaučiu, kad jis, kaip čia pasakyti, irgi stengiasi. Tai aš negaliu pasakyti, kad ten jisai labai blogas, ten dar kažką. Gal biški su liežuviu ten per daug malą, ten ant ano, bet aš negaliu pasakyti, kad labas vakaras, mes vakaro kovojame. Kaip dabar čia jis čia šukuosina, ten dar kažką. Biški mandagumo. Biški mandagumo ir tiek. Padaryti, kad man nepatinka tavo šukuosina, žinai, aš sakau kaip yra, aš esu nuoširdus ir tikras. Tikrai. Ja. Čia tikrai pasakai. Ja. O kodėl to nepatinka šukuosina? Nepatinka, tiesiog, širdį man ne.
Mane, aš už tai dabar noriu su juo kovoti. Aš už tai dar noriu dabar dar stipriau spausti, žinai. Dar stipriau paleisti. Dar stipriau smūgiuoti. Jisai prisižaidė, jisai galėjo ateiti kitaip apsikirpęs, jisai pasirinko šiandien apsikirpti taip ir už tai jis padarė klaidą. Tu padarei klaidą. Gerai. Prisiminkime tavo iššūkį, kurį metėjai Spartos kovotojams ir sakei, kad vieną po kito juos visus išvartysi, kaip kėglius. Jo. Tai po Šalkovskio, jeigu nugalėsi jį, kas bus kitas? Turėjo būti 1, 2, 3, 4. Jisai turėjo būti 3. Kas turėjo būti 1 ir 2? Turėjo būti 1 Nosinė, Ablasevičius, Šalkovskis, Maslobojevas. 1 lūžo, 1 sulūžo, po paskutinios kovos lūžo, nebegalėjo toliau tęsti. 2 turi kovą, tai aš iškart peršokau į 3 ir šnekam apie 4. Pagal idėjus turėjo būti kitų metų vos ne į galą, jeigu pagal tą sudėliotą. Bet matau aplinkybės. O kas sudėliojo tau šitą? Aš pats sudėliojau. Bet kažkaip nepasisekė, vadinasi. Nu, kaip ir sakau, sulūžo žmogus, viskas, sulūžo per praeitą kovą, nebegali kovoti, nebegali tęsti. Tai aš, žinai, peržiūrėjau situaciją ir iš rankus esu ir einu tada jau prie kito varianto. O tu, Dominikai, sakai, kad jeigu nors vieną kovą pralaimėtum su spartiečiais, tai mestum karjerą. Jo. Tai kokį būrelį pradėtum lankyti? Gal šokiai, jo, tautiniai šokiai patiktų, gal į dainavimą pereičiau. Nes manau, kad dainavimo rinka yra daug lengvesnė negu sportininkų rinka, mes turim būti 24 valandas disciplinuoti, jie ten išleidžia porą dainų, paskui gyvena atsipalaidavę, važiuoja į koncertus, sugalvoja vėl kokią dainą išleidžia, jie neturi tokio gyvenimo, tokio sunkaus, kaip turi sportininkai, žinai. Tai čia oficialus pareiškimas. Jeigu tu pralaimi... Bet žiūrėk, aš daviau jiems sąlygą, išeinu su 1, 2, 3, 4 ir išeinu tokiom taisyklėm. Aš daviau savo pusę ir iš savo pusės daviau svorį, kad jeigu išeisiu taip ir taip, jeigu kažkuris prieš mane laimės, mėsiu karjerą. Aš daviau ant savęs tokį svorį, nes jiems irgi daviau svorio, jūs turite pakeisti taisyklės, jūs turite šito eiliškumų išeiti, taip toliau, viskas pasikeitė, taisyklės eina pagal jo taisyklės, eiliškumas pasikeitė, todėl mano sąlygų nukrito šiek tiek. Ja. Tai viskas irgi keičiasi, bet jeigu jie būtų sutikę su tuo 1, 2, 3, 4, tokiais raundais, aš būčiau laikęsi savo žodžio ir važiavęs pagal tą mūsų sutartą variantą. Ir žiūrėk, tai dabar tu esi užtikrintas, visiškai pasitikė, kad tu laimėsi šią kovą. Laiką užtikrintas. Aš į kovą einu, mano mintyse nėra. Gerai, kaip ta kova atrodys, kada tu laimėsi, kuriam raunde? Jo, tai žodžiu, išeisiu, bam, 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 rasiu jos skylę, čia išeisiu, bam, čia bam, čia bam, čia bam, bam, bam. Bam, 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 bam ir laimės kovą. Jo, kažkas fotografas. Ai, taip paprasta viskas, kad bam, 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 bam ir laimės kovą. Jo, tai mintyse yra toks planas bam, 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 planas B, sik, planas C, laik. Ir va tokie planai, o jeigu nepraeis A, B, C, visą laiką turim D, E ir taip toliau. Tai važiuojam su planu šiam gyvenime, nes važiuoti gyvenime be plano nėra gerai. Visą laiką turi turėti planą ir su to planu važiuoti, žinai. Jeigu tu pralaimi šią kovą, tu meti karjerą, jo? Ne. Tai jau kas? O kas? Tugi paskei pats. Tai aš sakiau, šito variantų būčiau sutikęs, jeigu būtumėt sutikę 1, 2, 3, 4 išeiti pagal taisyklės boksas, kaip boksas Muay Thai MMA 4 raundais. Tai tipo, aš buvau daręs sąlygą ir sakau, jeigu padarysit šitą, sutiksit visi 4, aš tada mesiu karjerą, jeigu prieš kažkurį pralaimėsiu, bet dabar viskas apsikeitė, aš laimėjau kaip boksu. Jeigu, o gerai, mesi karjerą, norėjai būti dainininkas, tai padainuok, parodyk savo gebėjimus, gal X Factorius tave pastebės. Jau, mes su Edvinu greit sukovosim, mes tau šiandien prie stalo biškį padėliosim. Telefoną. Mes čia nulėksim, mes čia pavarysim, mes visą kelią didelius dalykus darysim. Ir jisai čia kažką dabar filmuoja, jisai kažką čia mums bando, jisai kažką mums čia aledėlioja, bet jis mums nieko nepasakys. Goda yra zaibės. Tai va, tai čia freestylas galėtume ir žiūriau varyti, žinai, būtume pasiruošę, įdėtume tai laiką valandas, aš dabar neįdedu tai laiko, aš neįdedu valandų, bet aš tikiu, kur aš beįdėčiau valandas, nesvarbu, aš dabar įdedu į sportą, įdedu dar kažkur, aš įdėčiau dainavimą, aš perimčiau šią rinką, aš pasimčiau dainavimo rinką. No. Nu gerai, Jessica Shy viskas ate. Ne, mes su Jessica Shy važiuotume kartu, žinai, Pit. Jessica Shy, Pit ir Steve. Tai Žalgirio arenas rinktum jau
Jau renkam, Jau bet rinktume dar kitaip, tipo, arba, žinai, arba. Duokit mums tas arenas. Tai gerai, kuris tada kitas partietis bus po Šalkovskio? Tai išnekėjom jau šią temą. Jau išnekėjom šią temą. Iš tikrųjų, norėčiau dar su Nosine pasišnekėti, tokių turim kaip ir nebaigtų reikalų, žinai, bet sveikata yra sveikata, jeigu jam sveikata neleidžia išeiti į ringą, nu, yra kaip yra, žinai. Tai jis kovoja ir 7,7 kg. Ne. Tai kaip jis priaugs iki 8,6? Tai ne 8,6 gal rastumėte kokio 8, tarkim, viduriuką, žinai. Nu, 8 būtų visai nieko. Na, Taip. Tai pamanęs Maslobojevas, jo? jau. Ok. Pergalės atveju. Ok. Gerai, dar paspėliojam apie kitas kovas. Gerai? Paspėliojam šiek tiek. Nu. Kaip manot, Ablasevičius ar Narauskas? Ablasevičius. Kodėl? Nes paskutiniu momentu jis labai gerai kovoja, jis prasideda daug varžybų, jis kovoja ir mėgėjų varžybose, jis gal nėra fiziškai stiprus, bet jisai labai mato kovą, jisai žino, kur mušt, kaip mušt, labai sproginėja gerai. Tai sakyčiau, kad Mindė yra gal fiziškai stipresnis, bet jam neužtenka matomumo, kovos matomumo, atsipalaidavimo, tai manau šiame reikalė paims Ablasevičius. O tu, Dominikai, ką galvoji? Aš galvoju, kad čia kovą laimės Mindaugas, jisai galvoja, kad čia kovą laimės Ablasevičius. Susilažinom. 100 eurų. Ne. Kiek? 100. Davai. 100 eurų. Taip, čia rimtai. Jo. Aš ir noriu gal lažinti. Už ką tu mažytė? Ne, aš iš tikrųjų nesilažinsiu. Okay. Ir tu manęs mažytę nevadink, gerai? O kaip aš tai galiu gražiai vadinti? Goda. Godulė. Gali godulę. Godytė. Gali, bet ne mažytę. Ok, baby. Gerai. Misiūnas ar Rimkus? Čia man, aš manau, toks 50-50, labai jų kovos lygios, iš tikrųjų, tiek pirma kova, tiek antra kova buvo labai lygi, tiek iki pačio galo buvo sunku sugalvoti, kuris čia tą kovą laimėjo, kuris čia perėmė daugiau taškų pelnę. Tai netgi sunku pasakyti, kuris čia daugiau, Rimkus kaip ir buvo aktyvesnis paskutiniu metu. Matysim. Ką tu manai? Manau, Misiūnas. Nes, kaip matom, tai dabar Rimkenzo sudaužė MMA kovotojas, Raimondas, tai čia yra visiškai, ta prasme, tave sudaužė MMA kovotojas. Bet irgi negalim nurašyti, kad jį sudaužė MMA kovotojas, nes tas MMA kovotojas nesirašė vien MMA, jis eina irgi jūsų klubą, kur yra ten labai daug visokių aukšto lygio sportininkų, jisai turi sparingų ir vos ne kiekvieną dieną, manau, ten lanko ir turi daug patirties su kickbokso kovotojais, tai sunku būtų pasakyti ir nurašyti jį. Taip, bet mes matom, kad su dabar, kai kovoja Rimkenzo, tai prieš ką jis pralaimėjo, dar prieš ką jis gavo. Prieš tavį jis gavo, prieš ką jis dar pralaimėjo. Prieš Misiūną pralaimėjo, tai ir dabar gaus. Gerai, Karosas ar Kalasiūnas? Dominikai. Nežinau, Godulė, man iš tikrųjų pofik galėdinos. Man iš tikrųjų pofik, jeigu jiems visiems sėkmės, ten iš tikrųjų jiems visiems sėkmės, jeigu jie važiuoja, kovoja, man čia dabar kažką galvoti apie juos, šnekėti. Aš nemėgstu šnekėti per daug apie kitus žmonės, aš savęs fokusavę, žinai, čia dabar tas, anas ir čia, nu, tegu jie daro, kaip jiems geriau, žinai. Manęs tai nekaso galėdinos. O tu ką manai? Šiaip tai aš nematęs pilnai nei Karoso kovų, nei Kalasiūno kovų, tai nežinau, negaliu pasakyti. Gerai, ir Gaižauskas ar Pačia? Irgi pofik tau. O tau? Šiaip jau. Visiems. Bet tiesiog nežinau, negaliu pasakyti. Gerai. Girdėjai skanduotę, kurią skandavo visa Žalgirio arena? Nu, gal ne visa, bet dalis, kai tu kovoji prieš Narauską. Kurią? Aš tiksliai neprisimenu, bet man atrodo 1, 2, 3, Dirkstys Gaidys ar kažkas tokio. Visokių buvo skanduočių, galėdienos buvo kažkokia, jeigu nemėgsi Dominiko, tai suplok buvo. Aš mačiau, tu pats ploji, šiaip labai juokinga buvo. Tai iš tikrųjų ir tai sukuria savotiškai įdomią energiją, žinai, visi šaukia, tokia salė kažkokia energija, dar kažkas. Manęs tai nekrauna niekas, aš žinau, kad aš esu jiems svarbiausia gyvenime, žinokit, ką jūs darot, kas jūs esate, tikėkit savim, o ką ten kažkoks Antanas, Petras. Dar labiau? Realiai man tai nekeičia, man vidinės emocijos nekeičia, tai man nesuteikia nei kažkokių gerų emocijų, man tai nesuteikia nei kažkokių blogų emocijų, ten jie nusiperka bilietus, sėdi savo vietose, kažką ten šūkuoja, kažką kalba. Man tai nekeičia. Dabar bus, vėl skanduos? Manau, tikiuosi, kažką paskanduos, tikiuosi nebus, visi labai ramiai, tikiuosi bus visi užsivedę, kažką paskanduos, kažkas pašvilps, kažkas paplos. Mano to tik tai pasikrauna energijos. Gerai, vyrukai, tai gal po paskutinį žodį vienas kitam? Pradėk, Edvinai. Gal tu pradėk. Užleisiu tave šį kartą.
Laukiu. Ko laukia? Tavo žodžio. Kokio? Gerai, sakinį. Sakinė, manau. Sakinį savo. Kitą kartą. Tai tiek daug dėlioji, tiek daug sakai, tiek daug pusamprotauji, o dabar vieno sakinio nesulizgi. Nes viskas jau godo sudėliota, viskas susampratauta, viskas sureksta, viskas jau visiems aišku. Tai žodžiu, iš tavęs nieko, o iš tavęs? Tai gal pagaliau nusimk akinius. Tai gal susimokėk. Akis, pažiūrėk į akis. Matau, aš tau akis puikiai, aš jau Aš tau nematau. Tai čia tavo problema. Nes ten kas už jų? Baimė. Žvėris. Baimė. Žvėris. Ir aš pamatysiu tavo akise per kovą. Gal be akinių būsi per kovą. Gal? Ja. Gal ir be akinių, o gal ir su akiniais. Sėkmės tau. Kaip gražiai, galbūt paspaustumėt vienas kitam ranką ir taikiai keliautumėt skirtingas pusės. Gal ir paspaustume. Gal. Ja. Šiame gyvenime viskas įmanoma, kai tiki. Čia viskas įmanoma, kai darai ir padarai, žinai. Svarbiausia daryti, svarbiausia nebijoti. Svarbiausia savim tikėti. Ar prisiminsi kažką, ką aš tau sakiau? Ar užsirašysi? Mėlynas lūpas. Atibėjok. Kodėl tu žiūri mano lūpas, gal tu nori pabučiuoti? Nes jos mėlynas. Niekas nebučiuoja, dabar aš bučiuosiu. Bučiuoja labai daug kas. Kas tave bučiuoja? Kam? Nesakysiu tau. Ne tau žinau. Ne tau žinau. Ne. O. Sėkmės. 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 Ne, sėkmės tau, man geros Ne, kovos. tau sėkmės. Sėkmės tau, Ne, tau sėkmės. man geros kovos. Ir man sėkmės, ir tau sėkmės. Gerai, sėkmės. Ačiū, vyrukai. Ačiū tau. Good talk. Viskas. For sure. Jo. Taip. Tai mes turim ką aptarti. Nice. Daugiau informacijos, bilietų, pay-per-view ieškokite svetainėje utma.lt. Susitinkame Kauno Žalgirio arenoje lapkričio 2 dieną.